Tarptautinio graikų-romėnų turnyro Vladui Šmoginui atminti Lietuvos imtynių federacijos vadovas, treneriai, remėjai rinkosi prie Rubikių ežero Žuvienės pašiūrėjai. Temainfo.lt paprašė jų įvertinti šios sporto šakos situaciją Anykščiuose. Miestas vis dar garsus graikų-romėnų imtynių meistrais, gegužės 24 dieną sulaukė Lietuvos, Latvijos ir Lenkijos sportininkų. Jų buvo gerokai mažiau nei planuota. Negalėjo turnyras pasigirti ir sirgalių gausa. Varžybos prasidėjo ryte. Labai malonu, kad neturėjo sportininkai nors jaunių jokių traumų, išskyrus tam biškį, kad kraujas pas ką iš nosies pabėgo. Labai gera sportinė salė, iš tikrųjų galima vykdyti ne tik tokias Žmogino taurės varžybas, bet ir Respublikos čempionatą, net ir stambesnės kokias tai varžybas. Vienintelė bėda, aš čia vat Anykščiuose būnu jau turbūt ne vieną dešimtmečią, norėčiau pastebėti, kad kiekvienais metais žiūrovų vis mažiau ir mažiau. Nežinau, kodėl imtynės taip daros nepopuliarios Anykščiuose. Norėčiau gal pakviesti sporto mokyklų direktorius, mokytojus, suprantat, reikėtų daryti varžybas tokias, kaip ir Amerikoje daro, kada bet kokiose varžybose visa klasė ateina už dalyvaujantį sportininką, serga, pergyvena, suprantat, tokie sudaro ažiotažai, tada sportininkas irgi daugiau pasitempęs. Taip, aišku, tas turnyras jau yra tradicinis daug metų. Tai yra mūsų jaunystės vienam tokiam perspektyvesnių imtynininkų atminimo, tas turnyras tragiškai žuvusio, tai mums jisai brangus ir to, kad tai mūsų visą laiką mes turim prisiminti tos senus laikus ir aišku prisiminam save, kokie buvom jauni ir gražus. Dalyviai buvo nuo pagrindė Anykštėnai, kurie labai garbingai kovoja, iš tikrųjų net su pavydu žiūrėjo tas kovas, labai greit daug veiksmų vykdė, bet išskyrus mūsų rajonų į miestą dar dalyvavo Latvijai ir Lenkai. Ir visi pasidalina, jeigu tie paėmus, visi išvažiavo su trofėjais. Tas imtynių lygis žymiai pakilęs jau yra. Ir, pavyzdžiui, Krikščiūnas, kuris dabar vadovauja, kiek žinau, visai tai kadencijai, ne kadencijai, bet visam tom imtynėm yra nepakeičiamas kol kas nepakeičiamas čia. Skaitau, kad vienas iš geresnių trenerių, iš geresnių auklėtojų, pedagogas kaip yra, nu, aš žinau, kad jis netgi Kupiškį ir pradėjęs kultivuotas imtynės. Tai aš jį palaikysiu visada. Ir ačiū labai Arvidui Krikščiūnui, gal bejojau ir būtų užgesęs tas turnyras, nes tikrai reikia įdėti tam darbo. Labai lengva suorganizuoti už pinigus renginį. Suprantate, bet kitas dalykas, kaip reikia daryti, kada tų pinigų nėra, o vis tiek renginys vyksta. Да, я, в принципе, с Латвии. Мы дружим с Арвидасом дружим. И я ему привез бы и копченую свинью, которую делает в Европе, только я делаю. Но поэтому у нас немножко тут с числом получилось так, как никак. Но на следующий год обязательно будет копченая свинья опять, как в прошлом году. Gerbiamas Vidmantai, leis mums nuo visos imtynių federacijos bendruomenės, nuo manęs, nuo visų čia esančių prezidentų, viceprezidentų ir visų imtynininkų pasveikinti tave su garbingu jubiliejų. Nesakysiu, kiek metų, nes tu atrodai žymiai jauniau. Džiaugsmingai dirb toliau visą širdim. Džiaugiamės, kad Vidai, tu esi su mumis. Dirbi dėl mūsų ir dirbi mums. Ačiū. Atrodo, kai 30. Gerai atrodo. Gal kaip atrodo. Pristatykit vieną. Tai šių varžybų vienas geriausių teisėjų tarptautinės kategorijos teisėjas. Šiandien švenčiantis, šią dieną švenčiantis 50 metų jubiliejų. Vidmantas Žibutis, Šiauliai, Anykščiai. Ačiū. Įvertinkit čia dienines varžybas, kaip tarptautinės klasės teisėjai. Pagal varžybas, jeigu taip paėmus, šiais metais buvo pats silpniausias turnyras. Pagal 17 metų turnyras pats silpniausias buvo, bet
varžybas yra varžybas. Kiekvienais metais yra ir nuosmukis, ir pakilims. Tikėkimės, kad kitais metais bus gerai. Esat pradininkas graikų-romėnų imtynių Anykščiuose. Papasakokit apie tą pačią pradžią. Na, pradžia visuomet būna sunki. Dar atvažiavau iš čia, atsimenu, 56 metais po paskyrimo instituto. Čia ir radau, nu, tuščia buvo. Nebuvo jokios bazės, nebuvo jokių kilimų nebuvo. Ir pradėjom užsiminėti su vaikais čia ant kilimų paprasčiausių, gimnastikos matras vadinamų. Nu ir sekėsi kažkaip tai, iškovojom medalius po trejų metų ir dirbom 5 metus, dirbom visuomenės pagrindais, dirbau. Kadangi man nebuvo aktualu tas, viskas buvo savaime taip jau gavosi. O jau kada atsirado rezultatai, tada jau užsikabinam jau. Ir, pavyzdžiui, po 5-6 metų mes neturėjom lygių Respublikoje. Vaikai, pavyzdžiui, jaunimo, jauniaisiam, jaunučiai, iškovodom taurės, iškovodom medalius, Pabaltijos čempionai buvom. Nu, žodžiu, sekės dirbti, todėl sekėsi, kadangi buvo labai gera dirba. Buvo moksleivių, buvo rinktiniai iš 90 moksleivių, 8 buvo Anykštėnai. Tai jau daug kartų pasako. Net neįmanoma būtų, kad imtynės būtų be Anykščių. Ir linkėčiau, kad ir toliau taip pat šitos imtynės būtų, kad būtų tas turnyras, kol mes gyvi, kad mūsų tas tradicijas tęstų.